Ten kadrai buvo iš mano kvynės vietos, susipakavau. Ir ką, pradėjau vėl kilt kalnu. Bet galvoju, reikia pusryčius valgyt. Čia Bismo ugnikalnis, jisai yra užgesęs, jei neklystu, nes viršūnė yra Hebrytė Kempina. Tai visai fainai jiems, pavydžiu. Bet iš kitos pusės aš pavydžiu savo šiandien pusryčių vietos. Bam! Nasi Goren, no pedas ir štai va tokiu vaizdu į slėnį. Fainai, gražu. Miegojau va kažkur va netoli per rytos mečetės, ne per toliausiai. Nu, dabar pavalgysim, kad šiandien turėtume vėl jėgų, nes laukia bombikė. Dabar 400. Paskui dar tiek panašiai, nu tai šiandien gal 1000, o leisės apie 2500. Nu tai gal, gerai, gal ne tokia bombikė, bet vis tiek. O vat po ryt, rytoj, tai pasižiūrėjau, kad ta prasme nespėsiu šiandien iki Merapio, nes tada reikėtų iš viso čia judėti link kokių, link 3000 metrų sukilimo, tada per šiandien ir padaryti 100 km, tai ta prasme čia kosmosas. Tai šiandien judėsim iki kito taško, parodysiu paskui. Nu, dabar pasidariau tokią sistemą, visai neblogai. Saulutė krauna mano powerbanką. Good. Tas mano kilimėlis toksai tvirtas pagrindas. O gal ne taip reik padaryti. Nes tas mėgsta taip biški, jeigu kažkas vėjo duoda ar per duobę, pupt, ir užsiverčia. O aš važiuoju, taip nematau. Visai būtų protinga, tai va, biškį gumą uždėt, o va dabar bus good. Jo, einu telefoną padėt krauti. Jo, tai va, net 2 km nenuvažiavau ir jau 100 metriukų sukilimų yra. Kas norma būtų 100 metrų, tai 10 km, o ne 2. Tai jo, čia toksai buvo rimtas 15% kalnelis. Tai toks mano pusryčių komplektukas. Ryžiai su kiaušiniu. Kiaušinis jau sumaltas. Ir dar pridėjo čionais pupelių. Tai nesitikėjau, tik tai šaltos. Bet vis tiek gerai man energijai. Ir karšta arbatėlė. Šaltos arbatos neturi, nes ledo neturi. Nors iš kitos pusės, kai esu beveik 2 km aukštė, tai gal visai karšta arbatėlė ir nieko. Nu blemba. Molodėts moteriškė. Pamatė turbūt, nu, suprato, kad keliauju dviračiu, pamatė mano buteliukus. Jau pustuščius, sako, duok pripilsiu vandens. O, sakau, dėkui, dėkui. Kaštą vandens pripylė virinto, bet nesvarbu, čia atvės. Nu, žodžiu, pavalgiau, einu susimokėti. Žiūriu ant soliuko, padėjus tokią pačią porciją. Nasi Goren ir tas pupelės. Nu, jau maišiukus išsinešimui, va čia, sako tau. Sakau, dėkui, jau galvoju, nu jau nugręš pinigėlių. Sakau, kiek čia iš viso? Sako, 30 tūkstančių. Eina savo, porą auriukų. Sakau, ačiū, ačiū. Ir tokia visiškai, jo, ir toks mąstymas buvo jos. Negu visų, kur esu tik valgęs. Suprato, kad, nu, keliauju ir viską. Žiūri, fainai. Ką, Telaga Varna, tai vadinasi ežeras, yra pirmoji stotelė. Čia turbūt entrance. Nu ką, einam pasidairyti. Kaip ten sakoma, nesidžiauk radęs, neverk pametęs, tai už maistą sumokėjau tik 30 tūkstančių, turi prasme, už dvigubą porciją. O dabar už bilietuką 117 tūkstančių, tai kiek čia, apie 7 eurai. Tai čia darbo diena, o savaitgaliais dar brangiau, 107 tūkstančiai. Keista šiaip truputį, kad pasivaikščiotum aplink ežerą. Nu, bet ką, einam,
Šiaip prašoma, kad šitas ežeras būna keičia spalvas, gali pamatyti geltoną, žalią arba net vaivorykščių spalvų. Gal reikia šampūną pasimti, išsimaudyti. O čia, sakyčiau, neblogo. Man būtų vieta palapiniai. Jo. Tada realiai sakyčiau, kad 6 eurus susimokėjau už kempingą. Ir labai jaučiasi aštrus sieros kvapas. Tai čia toksai vulkaninės kilmės ežeriukas, ten rūksta kažkas, neaišku. Na, aišku, čia, sakykime, jau yra kurortinis kraštas, nu, ta prasme, salos centras, kalnai, ugnikalniai, tai čia žmonės važiuoja turistauti, pamatyti vietų, pamatyti peizažų, tai automatiškai šitas visos vietos ir tampa turistinėmis, tai ir kainos adekvačios. Selfie saja. O širdutė. Jo, šiaip žiauriai. Žiauri siera neša. Nu ir vanduo toksai geltonesnis nuo tos sieros. Na, kadangi šitas ežeras pilnas sieros, tai rašoma, kad kai būna tykus vanduo, nu, sakykime, dabar yra maža bangelė, tai nelabai ir pavyktų pamatyti, bet kai yra tykus vanduo, galima kai kuriuose vietose pamatyti burbuliavimą. Ir šitas ežeras yra labai svarbus vietiniam. Jie ima šitą vandenį savo pomidorų ir kopūstų plantacijom, kaip turbūt laistymui ir gal kaip trašai, nežinau kaip siera veikia su auginimu, bet jo. Ja. Ir taip pat rašoma, kai saulė smeigia tiesiai stačiai spindulius į ežerą, vanduo būna keičia spalvas, kaip ir minėjau. Ir kartais būna net visiškai vaivorykštės spalvos. Tai šiuo atveju dabar yra, sakyčiau, labiau geltona. Nors yra to ir žalumo nemažai. Bet tvarkingai viską, nu, namukai, ta prasme, viskas gražiai išklota, sutvarkyta, tai manau visai tikrai verta susimokėti tos pinigus, nes nėra šiaip kažkokia jora sumokėti. Bendruomenė tvarko, viską prižiūri. Ai ne, va, visgi matosi burbuliukai. Burbulių ežeras. Geras. Burbuliuoja siera. Čia jau geriau nežengti, nes košė. Turbūt nelabai kas maudosi ežere. Turbūt ežere pamirkius laikrašio lapus gautusi neblogą paskui užkūrusi dumiuškė. Tai kur ramu. Nu, aišku, darbo diena, rytas, tai nėra ko ir norėt, kad būtų daug turistų. Bet va, čia, pavyzdžiui, vėl kitoks tas ežero atspindys. Aišku, per kamerą sunku pateikti, bet manas dabar toksai žaliuojantis labiau. Nu jo, keičia čia spalvas dėl savo to kiekio sieros. Nu ir viskas, čia jau keliukas kaip ir pasibaigė.
something like a child. So luminous and vibrant, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you. So many times I've strained. Cast away an unknown shore. Nu gražus, gražus ežeriukas toksai egzotinis. Gerai, kad čia užsukau. Nu man ir pakeliui buvo, tai ne kažkiek atišalė. Tai čia viskas vienam kelyje, tai nedažnai kur tai pamatysiu tokį Sieros ežero. Jo, bet va taip ir čia įsižiūrėjus, jau va, nėra bangelės, jau matosi burbulių ežeriukas. Geras. Na ir atpuškavau, čia visai šalia. Dieng platau teatras. Neaišku, atidarytas ir uždarytas. Tai papsidarysim. Taigi toks čia istorinis pastatas šitoj teritorijoj. Čia va šalia teatro yra ir skraidantis dviračiai. iki 205 kg rašo. Tipo, va, mint gali, geras, antrosą padaryta, viskas surudyja, ir ką, tipo, iki ten cat stones da mini, ir kas tada atgal mini, bairis. Čia gal sensas jau vyksta, kažką rodo, nu, ką žinau. Teatras kaip teatras. Į vidų dabar turbūt nelabai pateksiu, sensas vyksta. Ten man atrodo istorinis, nu, tipo apie šitą vietovę, šitą teatrą filmas. Bet kas iš to, kai jisai jų kalba, čia tikėtis kitos kalbos neįmanoma. Ne. Realus turizmas Indonezijoje tik tais Balyje iš tiesų. Aišku, Java labiau turistinė Java negu Sumatra. Bet šiaip normaliai, dėl išsivystymo, tai tik tais Balis. Visur kitur tai. Jiems yra nuostaba pamatyti baltaodį. Tai jie nesivargina ten rašyti kažką angliškai, dar kažką. Ir šiaip, kas liečia visus tuos istorinius dalykus, muziejus, tai keletą kartų aš buvau, tai rodžiu per vlogus, kad net jie savo kalba nėra atprašę ten tų kažkokių eksponuojamų daiktų dalykų. Kažkaip jie nepateikė tos istorijos įdomiai. Aišku, jeigu čia filmas susuktas, tai gal visai ir nieko, bet aišku, nesuprasiu, tai man tas pats kas žiūrėti. Aš geriau vaikams pažiūrėsiu. Į slėnį. Jo, aukštokai esu, plus 2 km virš jūros lygio. Bet va, chebra atvažiuoja su čipukais viską ir ne tik. Bet vis tiek sąlyginai atrodo tokia biški mirus vieta. Tušti tiek jos keliai stovi. Na, turbūt COVID-as davė savo. Nu, bet ką, atrodo nuo balandžio pirmos, kas jau bus tuo visai greitai, turėtų pilnai paleisti pilnai visą Indoneziją į kiekvieną salą, be jokių karantinų ir panašiai. Tai aišku, nebus iš karto to atsigavimo, bet manau per metus du šalis vėl turėtų suklestėti ant turizmo. Nu, tiesiog toliau. Minima, nėra ko snaust. Ir taip žiūri, debesis eina. Ir taip eina. Pum. Užkloja visą miestelį, kaimelį. Vėliau kaip gerai atrodo. Jo. Nesuprasi, čia lietaus debesis, ne lietaus, bet toksai visas užnešė viską. Ir aš ten važiuosiu kažkur. Nu, bus įdomu.
taip ant sekundžių, kai davė. Jausiu, čia gali trukti. Lemo tas debesis čia toks rimtas. Nu, teko vis tiek važiuoti, tai užsidėjau savo striukę, nieko, normaliai. Dabar išvažiavau iš to debesies. Nes kol kas vien leidimasis, nu, tai galvoju, reikia sustoti papietauti. Tai va mano vietos, kur moteriškė padarė, viską sudėjo maišiukus. Ir nasi goren, ir pupelės, ir dar ryžių porcija. Žodžiu, bus neblogi vietos stiprus, dar šilti. Važiuosim toliau. Let's go! Pilnas skrandis, tai nusileidimu, tai truputį pakilimu. Dabar tai pakankamai vienodam aukštyje minu. Bet vis tiek jau netoli 1,5 kilometro nusileidau nuo šiandienos ryto. Dar 3 valandos iki tamsos, bet užslinko debesėlis. Atrodo, kad jau temsta. Jo, jau viskas, pas jūs dienos ilgesnės nei pas mane. Man laikrodukas rodo, kad pas jūs saulė leidžiasi 19.53. Pas mane turbūt 17.53. Laukai, laukeliai. Šiaip nemažai leidžiasi. Šiandien iš viso turėčiau bendrai būt nusileidęs apie 2,5 tūkstančio. Nu, tai čia atsigrėbimas už vakar visą dieną. Bet buvo dar šiandien ir sukilimo, tai... O, kažkas atvažiuoja, mergalkės. Beje, Vytautas sakė, kad, nežinau, ar viso Indonezijai, bet Džakartai tikrai galima užsisakyti policijos paslaugas, palydos. Jeigu tau, pavyzdžiui, reikia kažkur greitai nuvykti ar saugiai nuvykti, tai gali užsisakyti, susimoki ir tada važiuoji su policijos palyda. Tai, nu, kadangi bent Džakartoje eismas patys matėt koksai, tai ten, nu, policija su savo tom mirgalkėm ir sirenom pagelbėja. Visi traukiasi. Jo, įdomiai. Čia duoda beveik non-stop, su mažom pertraukom. O aš dabar judu link Borobuduro šventyklos. Man iki jos liko 19 km. Tai žiūrės, čia kaip spėsiu. Turiu 1,5 valandos, realiai. Jo, maždaug. Tai gali čia. Laut, kada tas lietus pasibaigs. Dar niekad nepasibaigs. Centrinė Java. Nu, štai, iš zigzagynų išvažiavau, dabar platesniam kelyje ir lietus dingo. Va, sausas kelias, lemba čia, nu jo, tropikai, nėra ko norėtų. Net sunku pasakyti, ar čia nais, ar pavyzdžiui, Norvegijai labiau neprognozuojamas lietus. Labai apylygi kova, nes kas keliavė Norvegijai, kas gyveno Norvegijai, nu tikrai, galit patys patvirtinti, kad nu ten lietų nuspėtai, gali nuspėti, bet jisai taip šauna, taip greitai baigėsi. Čia nais. 50-50, tam prasme, visiškai apylygės valstybės. Indonezijos tropikai su Skandinavijos klimatu labai labai panašiai. Na, o Borobuduras, tai budistų šventykla. Šiandien turbūt nežinau, kaip seksis aplink ją apeiti ar pafilmuoti, nes tiesą sakant, vieninteliai dienoj savaitė ir šiandien dirba tik iki 12 dienos. Tai kaip ir uždaryta.
nežinau, bandysiu kažkur netoliesi prie jos miegoti, gal pasimsiu kokį kambariuką, nes labai noriu ją apžiūrėti, nes čia tokia šventykla tas pats, kas būnant Egipte nenuvykti ir nepažiūrėti Gizos piramidžių. Aišku, aš žinau, kad daug lietuvių keliauja Egiptą ir jiems visiškai nusišvilpt ant piramidžių, bet man tai ne. Tai čia maistas pats. Būnant Javoj, nepamatyti Boro Boduro kažkaip gaila būtų. Čia gal net sakyčiau, svarbiausia ir įdomiausia šventykla apskritai visoje Indonezijoje. Tai man iki jos nebedaug liko. Apie 10 kilų. Dabar dar žaibuoja. Čia fancy. Borobudur. Tada aš šventyklos nepasikau, važiuojam. Nu viskas, šalia šventyklos esu. Dabar sužymėjau homestay į tokį, ar ten hoteliukas. O kiek hebros. Ir su dviračiais ten šaiką minam. Tai jo, susiradau tokį hoteliuką. Nes šiaip šventyklas šiandien jau uždaryta. Aš labai noriu nueiti. O čia aplinkui kažkur tai ramiai mėgot. Nežinau. Vis dar noriu droną pasikrauti, tai žodžiu, reikia elektros jau normalios 220. Viešbutukas, einu klausti, ar turi vietos. Šiaip ieškau kuo arčiau šventyklos, tai šventyklo ta kryptimi, kad galėčiau net gal iš čianais pakelt droną ir nuskristi iki jos pasižiūrėti. Nu, nes tenais gali būti, kad neleistų drono kelt. O jos ten toks dydis, kad nubliamačkai drono reik būtinai. Nu, nuvažiavau, nėra. Visi užimti kambariukai, nuvažiavau į kitą vietą, nėra, kitur ne. Čia šiaip, kadangi dėl šitos šventyklos labai daug visokių homestay hoteliukų yra, nu tai va, radau. Čia tokie vadinasi homestay mami. Homestay mami. Nu ir va, kambariukas. Nedidukas. Bet tai man tik ką, pernakvot, va, pasijungt kompą, pasikrauti truputį. Šiaip galėtų rozečių ir daugiau būtų. Ir dušiukas. Nu, dušiuko tai nėra, ta prasme, tik tas bucket shower, jo. Bet tualetas normalus. Tai 12-15, jo, apie 15 eurų šitas kambariukas. Normaliai dar kainas sąlyginai. Aišku, galima ir daugiau ieškoti šiandien, lakstyti, bet tai tuoj sutems. Ir noris biškį išsidžiobinti. Dviratukas va čia saugiai, nusikrausiu daiktus ir... Ir galima bus čia susikrauti. O rytoj anksti ryte tada galėsiu pėstute nueiti į šventyklą. Savo ramiai pasivaikščiot, nes ten teritorija žiauriai didelė. Nu ir paskui jau trauksim link Merapio. Nu va, kaip gražiai, lygiai 5 valandos, 8,8 kilai, sukilimas 809 metrai. Gavau prailgintoje. Žiauriai gerai. Nu ir padarė moteriškė man čia karštos kavutės. Pagersim kavutės, senai gėjau, tiesą sakant, normalią tikrą kavą. Nu ir viskas, dviratukas nukrautas, šito dalyko man nereikia palapinę su kilimėliu. Tai gali likti ant dviračio laukia. O tašiukai surikiuoti, viskas. Turiu daug ką užsikraut, tai gerai. Toksai nepatogiai jaučiuos, nežinau ką daryti, aš nei stovėti, nei sėdėti. Kaip pradės, kas palapinę nusimėti, viskas jau ramiai atsisėdė, atsigulė. Tada atsidarai paskaityti, kas vyksta Ukrainoje. Nu ir tada persikeli medžiagą, viską pradeda montuoti vlogą. Sumontuoji vlogą, jeigu geras internetas paleidė kelti YouTube'ą, jeigu ne, tada eini mėgoti tiesiai. Nu ir viskas. O dabar čia toksai kambarys, what, lovo, ventiliatorius. Ne, šiaip žinau, ką reikia daryti. Reikia nusimaudyti. Lietus, downhillas. Perfect sąlygos
turėti juodas kojas. Nu, bet va, sakė, nemokamai ir va, nasi goren, vandens, tai visai tada tikrai adekvati kaina. 250 tūkstančių už kambariuką. Nes tai, pavyzdžiui, kai aš tada sirgau covidu. Ir tenais valgydavau, tai kiekvienas nasi gorenso arbatą po 25 tūkstančius, nu tai. Tai sakykime, jeigu jau minusuojam 25 tūkstančius, tai lieka 225 už kambariuką. Pasižiūrėjau iki šventyklos oro liniją 750 metrų, tai turėtų pavykti su dronu nuskristi. Kaip ir viskas ok. Nu va, maždaug rytoj toksai planas manęs laukia. Jo, tai rytoj laukia rimtas kalniukas nuo Borobuduro, aš esu čionai šalia jo, nuo šventyklos iki Merapio ugnikalnio papėdės, čionais, nuo kurios paskui sekančią dieną kopsiu iki viršūnės. Nu tai va, manęs ir laukia apie 1500 metrų sukilimo per tik tais 37 km. Tai bus nuoseklus ir tikrai nelengvas lipimas, kopimas, važiavimas. Nu, rytoj apžiūrėsim Borobudurą, daugiau papasakosiu jums apie šitą šventyklą. Nu čia rimtas reikalas, sakė tik tais bilietas nėra pigus, apie 37 tūkstančiai rupijų. Nu, tik tu, nu, apie 20, plus 20 eurų, tai čia jau jiems gan daugoka. Dabar čia buvo atėjęs savininko brolis, gidas, šiaip, dirba čionais apylinkėse, tai gerai, nu, neblogai, angliškai šneka. Nu, kai daugiausiai dirba su baltodžiais, visokiais europiečiais, amerikiečiais, tai jam jau privalu kažkiek mokėti, tai taip smagiai pašnekėjom, kokias 2 valandas čia laukia pasėdėjom, taip pašnekėjom apie Indoneziją, apie žmonės, apie kultūrą ir šiukšlės, manieras, visokus tokius dalykus. Tai taip ir visai greitai sutemo, galvą išsiploviau, išsimaudžiau. Tai nulisėtis prieš rytojaus dienelę, tai ryte iš šventyklo, o paskui jau ant dviratuko. Jo. Šiandien lovoj mėgosim. Iki draugai.